Vienos dainos tik tai priedainį, kadangi akordai paprasti, ritmas paprastas ir gana smagi. Ne, po du kartus G, E, A, M ir D7. Taip sumom ratu. Nėra tau blogo, kas neišeitų į gerą. Nėra tau blogo, kas neišeitų į gerą. Taram, tarararararam. Taip ir sukom ratu. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.